Taigi su jumis sveikinamės iš mušimušim fermos. Arba inkubacijos, jo, arba ūkio. Nes mes nežinom. Tai yra ferma ar tai yra ūkis? Nes ferma tai yra gyvūnai, ūkis yra augalai, bet grybai nėra nei gyvūnai, nei augalai. Palikit komentaruose, kaip galėtume pavadinti šitą reikalą. Kodėl mes norime įamžinti viską? Viskas prasidėjo iš tikrųjų niūrę rugsėjo dieną, ne iš tikrųjų tik nėra. Bet viskas prasidėjo rugsėjį, kada mes pradėjom statyti fermą, įsigijom patalpas ir tada pradėjom grybų produkciją. Ir suvokėm, kad mes tiesiog neįamžinom tų akimirkų. Statant šitą fermą, kuriant šitą projektą ir norisi tiesiog ateityje prisiminti viską. Tai šitie video yra skirti ne tik jums, bet taip pat ir mums galbūt. Kad mes galėtume tiesiog grįžti atgal ir pažiūrėti, kaip mums sekėsi. Nes kartais suklumpame ir atrodo, kad viskas dabar yra taip blogai. Bet kai pasižiūri, kaip mes pradėjome ir su kiek mes jau dalykų susidūrėme. Ir kiek jų išsprendėme. Ir kiek daug jų išsprendėme, tai tikrai nėra taip blogai viskas. Ir mes esam pajėgios su to susidaroti. Šitie video yra tokie video dienoraščiai. Video dienoraščiai, kad kai būsim senos ir raukšlėtos, galėtumėm pažiūrėti, kaip smagiai gyvenom, kaip buvom jaunos ir kūrėm grybų fermą. Ir taip pat pasidalinti tą patirtim su jumis. Vien dėl to, kad galbūt jūs inspiruos kažką kurti, daryti, nebijoti ir kad galbūt jeigu jūs susidurėt su kažkiam problemu, tai kad jūs ne vieni, nes mes susidurėm su labai daug problemų. Taip. Ir labai daug. Bandysim nufilmuoti kažkokius tai interpus ir iš kasdienybės, iš galbūt iš procesų, kaip čia viskas vyksta, nes galbūt tai bus ne tik motivacija kitiem pradėti kažką naujo, bet taip pat labai daug dalinsimės apie grybus ir apie jų auginimą. Mes tikrai nesame profesionalės ir kiekvieną kartą augindamos grybus susiduriam su tokiom kažkokiom problemom, kur galvojam, nu kodėl čia taip yra ir tada daug domimės ir viską. Ir tai tiesiog padės jums galbūt išvengti tų problemų. Galbūt sudomins auginti grybus namuose. Tai. Ar jūs pasiruošę, nes dabar paleidžiame pirmąjį vlogą. Šiandien yra 2023 metai sausio 5 diena. Žodžiu, praėjo šventės, praėjo naujieji metai, mes turėjom šiokią tokią pertrauką. Dabar jaučiasi, kad ateina šiek tiek toksai aiškumo pojūtis, motivacijos šiek tiek daugiau, nes nusistatėm tam tikrus tikslus. Bet ta motivacija šiaip ateina iš to, kad mum pagaliau kažkas tai gaunasi, kad šiek tiek laimim prieš pelėsį, kas mus tiesiog va tai va, daužė pelėsis. Visus tos 3 mėnesius realiai, tikrai labai daug išbandėm visko, vis atrodavo, kad kažkas tikrai čia veiks ir tada o žmonės vis klausia, tai kur tie grybai? Nėra to grybų, vien pelėsis. Mes dabar radom 1-2 receptus, kurie turėtų veikti. Bet vėlgi, kaip čia bus? Niekas nežino, žino tik tai kažkas. Kažkokia daina yra tokia, kažkas žino. Gabrielis Vilkickytės jaučia. Taip pat vienas iš tikslų, ką mes norim šiais metais padaryti, tai užsidirbti pinigų. Nes auginti grybus reikia pinigų, nuomai reikia pinigų, viskam reikia pinigų, o santaupos tai mažėja. Bet vat labai patėjo tie 2 hakatonai, kur šiek tiek gavom pinigų, tai taip pat leido bišį, galvoju, dar 2 mėnesius nuomai išmokėsim bus gerai. Norim pasileisti mašinų kitus. Dar nėra tiksliai žinoma, ar tai mushroom kit veikia. Bet mes taip tikimės, kad veiks. Nu, labai tikiuosi. Tada yra dalykas, kad mums reikia pasileisti normalų production, kad kažkiek tai užsiauginti tų grybų. I'm sorry, what? Yra toks jau suplanuotas sausis, belie kiek daug aš jums galiu parodyti.
čiam bus tikriausiai. Tai vat, pas mus yra suplanuotas visas sausis, įvairūs receptai čia parašyti, kas viskas pavyks, viskas mum gausis, o jeigu nesigaus, tai nesigaus, ką čia padarysi? Ar mum pavyks? Matysime. Kaliaužiai? Jojo. Ką veikia? Ką tik papausinau storius. Mūsų jau beveik 700. Yeah! Mes esam išbandžiusios gan jau daug substratų ir atradom tokius kelis geriausius, kurie mums veikia. Tai pirmas yra ant šiaudų vien tik tai. Geriausias substratas kreivabudėm yra šiaudai. Tiesiog žiūri greitai auga ir kolonizuoja. Super. Bandėm ir su kietmedžio pjuvenom, ne vien tik pjuvenom, o kietmedžio pjuvenų granulėm. Nelabai. Pelėsis puola iš kart. Tada bandėm su vien tik tai kavos tirščiais ir kavos pupelių lopelėm. Puola pelėsis. Dabar atradom, kad kai į kavos tirščius įdenam šiaudų granulių, tai irgi geriau auga, nes tiesiog tiesiog tas substratas nebūna toks tankus ir kadangi kreivabudėm patinka tas šienas, tai tiesiog greičiau suvalgo, greičiau kolonizuoja. Tai mes dabar naudojam šitą receptą. Ateity gal kažką kitą naudosim, bet dabar mum šitas tinka labiausiai. Jeigu jūs bent kiek domina grybai, norėtumėte pamėginti juos užsiauginti namuose, o gal tiesiog norėtumėte praplėsti akiratį ir sužinoti daugiau apie juos, tuo atveju mes kviečiame pasekti mus. Šiame kanale dalinsimės apie daug įvairiausių dalykų, apie vidinius mušimus kūrimo ypatumus, apie grybų auginimą, apie tai, kaip grybai gali išgelbėti pasaulį. Taigi, jeigu jūs domina šios temos, kviečiame į mušimus kanalą. Sveiki atvykę! Ir iki kitų kartų.